Visi mes šios dienos keleiviai jau pasiruošę kilt ir skris. Nusišypsokim skrydžių deiviai, kad jį neleistų pasiklys. Nors mums kelionės gniaužia kvapą, bet nenurims laisva širdis. Išleito kils lėktuvo trapas, tokia keliautojo lemtis. Duok savo ranką, kylam ir skrendam. Duok savo ranką, lėktuvai jau paruošti. Skrydis tai šūvis ir laimės viršūnės. Jei nebandysi, vietą užims kiti. Sūrokas vandenyno vėjas, akimirkai laukia sustos. Bet netgi rūkas išblaivėjas, kelionės tikslo neišduos. Jau vėtrose varikliai gaudžia ir dyla pro peršos dangui. Dar pastovėkim prisiglaudę prie tų, kuriems nepakeliu. Duok savo ranką, kylam ir skrendam. Duok savo ranką, lėktuvai jau paruošti. Skrydis tai šūvis ir laimės viršūnės. Jei nebandysi, vietą užims kiti. Duok savo ranką, kylam ir skrendam. Duok savo ranką, lėktuvai jau paruošti. Skrydis tai šūvis ir laimės viršūnės. Jei nebandysi, vietą užims kiti. Noriu padėkoti mūsų studentams. 99% Klaipėdos universiteto studentų yra absoliučiai patenkinti Klaipėdos universiteto studijų kokybę, infrastruktūrą ir visą aplinką. 3, 2, 1.